Labas vakaras. Eduardas Mieželaitis, mano jaunystės dainos. Pratarmė. Šioje knygoje spausdinama 100 Eduardo Mieželaičio jaunystės metų eilėraščių. 70 jų imta iš knygos Mano lakštingala 1956. Po keletą posmų spausdinama iš knygų Iliuzijos bokštas 1973, Aleliumai 1982 ir Čia Lietuva 1984. Dainingi, lyriški ir romantiški jaunystės metų posmai. Primins mums ankstyvąjį Eduardą Mieželaitį. Aš užaugau krašte, kur daug rūtų, kur padangėje gandras pasklando, su dainingo lietuviško būdo, baltų beržų ant Nemuno kranto. Ir jaučiu aš krūtinėje gyvą, medžiais kvepiančią mažą trobelę, kur pro sningančią baltą alyvą susimašiusi žiūri į kelią, kur į paupį saulėtas rytas tarsi bradinį išmeta migla, ir kur beržas raselėm sulytas dažė mano akių vaiskų stiklą. Niekas tada nepamanė, aš ir pas nesvajojau prie vartų, kad po metų kitų lik verdenė, dainomis man širdis atsivertų. Aš prisiekė su juo nesiskirti visada aš čionai, tarp pirkelių, mėtau pluoštais eilėraščius širdį, kaip lapų žalias beržas prie kelio. Motina. Nepamiršiu aš motinos veido, padabinto rausva skarele, kai mane pro vartus jį išleido, pasirėmus obels lazdele. Nepamiršiu ilgai ašarotų jos akių ir jos balso švelnaus. Nusibodo, žinau, nusibodo, laukti grįžtančio savo sūnaus. Laukti savo sūnaus, kur žadėjo, jog iš tolo laimingas pareis, dėl kurio jį akis pražiūrėjo, į žvaigždės mėlynais vakarais. Nusibodo žiūrėti į kelią, po berželiais metus ir kitus, ir mėnulį kaip žilą ožkelę, naktį ginti namo pro vartus. Nusibodo lazdelį paėmus, bruošti sodo kraupių takučių, ir obels lazdelę pasirėmus, šnekučiuoti su ryto gaidžiu. Neliūdėki, brangi žilaplaukė, raminu jos senatvės skausmus. Neužilgo aš laimė kaip draugė, parsivesiu į tavo namus. Apkabinsiu sidabro galvelę, padabintą rausva skarele. Ašarėlę nušluostysiu kelią, prasiskynusią skruosto raukšle. Langas. Aš sėdžiu prie atviro lango, vaikai į mokyklą nubėga. Nuo ledo varveklių lašeliai atokaitoj krinta į sniegą. O aš pasinėręs į knygos, eilėraščius, šaltus ir ilgus, staiga netikėtai suvirpa. Širdis šilumos pasiilgus. Nereikia, sakau jai, pažvelki, už lango dar šalta ir sninga, mane paaukokitų meiliai, o meilė bus laisvei liepsningai. Muzika. Vakare lietutis, kvepiantis ir tirštas, paberia į langą auksinius lašus. Pianinas, gaidos, klaviatūroj pirštais.
baltos rankos barsto juodus klavišus. Ašaros šukelė nulenkė blakstieną, sieloje paliko tyra ir švaru. Ašara nukrito ir užgavo vieną, juodąjį klavišą, tartum sidabru. Paskutinį kartą, praeitis jau miršta, paskutinį kartą, kaip žiemą ji žus. Paskutinį kartą, baltarankiai pirštai rankioja skausmingus juodus klavišus. Pasveikinimas. Aš esu pavasariu žaliuoju. Aš su pavasariu žaliuoju, einu drauge plačiu keliu, kepurę nukeliu, sustoju, kalbuos su baltu berželiu. Apkabinu kaip gerą draugą, karštai prispaudžiu prie širdies ir pajuntu, kaip beržas auga, kaip lapai kalasi žodžiu, kaip beržiška širdis jo plaka. Ir aš, keliaudamas lanka, kiekvieno balto beržo šaka, paglostau brolišką ranką. Upelė, pasakyk upelė, kaip randi tu kelią. Aš neieškau kelio, aš esu upelė. Susimąstymas. Štai du upeliai judu teka, kiekvienas skyriumi tuo tarpu, kiekvienas turi savo vagą ir užimta savojų darbų. Jei kokią dieną susitinka, greta abu upokšniai bėga. Ir ta diena labai laiminga, jų atminti ilgam palieka. O ar ne taip, brangioji, mudu, kiekvienas skinam savo taką? Ar ne geriau pasaulį būtų, suradus vieną bendrą vagą? Gegužė. Paklausyk, priėjus, kas ten už langinės, kas į mūsų langą beldžiasi iš ryto. Ar nebus tai žvaigždės sidabrinės? Ar ne jų tai naktį ant obels prikrito? Paklausyk iš ryto. Tu atneš man žiedą, eidama į sodą. Aš girdėjau, paukščiai jau pabudę gieda. Tu seniai matyta ir ilgai ieškota, daugeliui žadėta, mano numylėta. Tu atneš man žiedą, man pavasariniai pumpurai išsprogo, gegužė širdį man, gegužė tėviniai, gegužė po mano naujo namo stogu, vakarai žvaigždėti, rytmečiai auksiniai, man pavasariniai. Tu atnešk man baltą žiedą iš žiedyno, kur šį rytą mūsų namą apkabino. Ką jie padarė? Buvo čia kaimas, kaimo neliko, buvo čia kūdra, lieptas, o ten rudenio vėjas žiauriai įnyko. Gelnyti juodą medį sode, stūkso išlikęs kaminas baltas, tarsi kareivis stovi rūstus, topolio rankos saulėn pakeltos, gina nuo gaisro varnų lizdus. Piktžolė žemėn šaknį įleido, plauko degėsių, plėnių kvapai, rankom netyčia uždengi veidą. Ką jie padarė, vieni kapai. Lopšinė. Myk, vaikeli mažas, myk, užmyk, mažyti. Jokio žiburėlio niekur nematyti. Graudžiai verkė vėjas, juodos medžių šūsnis, vidury kelelio balto sniego pūsnis. Kaip išbrisim mūdų gilų, baltą sniegą, kur naisim šiandien, kur atrasim miegą. Gal surasim gerą pamiškės pirkelę, gal užmygsim, mielas palei eglę žalią. Neturi tėvelio, kurs tave mylėjo, tu turi patėvį, piktą, šaltą vėją.
Išvedė tėvelį vokiečiai pas tvorą ir anksti rytelį po bežais pakorė. Mielas mažulyti, geras geltonplaukį, auki sniego pūgoj, vėjuje užauki. Myk, mažyti mano, mus priglaus giraitė, greitai į gimtinę gausime pareiti. Jokio žiburėlio niekur nematyti, myk, vaikeli mano, myk, užmyk, mažyti. Mano krašte, taip norėtus pamatyti tave dar kartą. Ir pajust, kaip kvepia mėtos, tykų vakarą prie vartų. Pastovėti tyloj prie kelio, pamatyti, kur žvaigždės lenka. Ir pribėgus prie pirkelių, apkabinti mažą langą. Gervės neša į žvaigždėtus tolius šauksmą, graudų kartų. Mano krašte, taip norėtus pamatyti tave dar kartą. Balta lelyja. Už langų lietus per naktį lyja. Nesimato nieko kelyje. Ko tu stovi akise, Marija, kaip kapų baltoji lelyja. Kas tave, brangioji, vertė verkti, kogi veidas liūdnas kaip naktis. Negaliu visai akių sumerkti. Kas šį sunkų sapną įsklaidys, ko ėjai per naktį juodą aklą, apkasais tranšėjom danginais, stovi tu, apglėbusi man kaklą, tarsi gulbė dviem baltais sparnais. Negaliu akių atplėšti nuo laiško, atsiųsto man artimų draugų, iš vienos eilutės visa aišku, ji viena iš 1000 aukų. Už langų lietus per naktį lyja, nesimato nieko kelyje. Akise tu stovi man, Marija, kaip kapų baltoji lelyja.